Labą dieną. Sveikinuosi jau išėjęs iš savo kambario. Jisai buvo tenai. Nepasirodo, bet žinojau aš, bet prie pat jūros gyvenau, bet net nebuvau vakar išėjęs, kaip įlindau čia į tą kambariuką, taip ir nebeišlindau. Reikėjo išsimiegoti, pailsėti. O dabar važiuoju suvalgyti porą bulkelių prieš pakilimą į kalną ir kavos atsigert. Ir pradėsiu savo šios dienos kelionę. O šiandien noriu irgi nuvažiuoti apie 100 būtų labai gerai, nes bus tokie pakilimai. Man liko 180 km kažkur iki Alicantės. Tad šiandien 190 km būtų pats tas. O rytoj jau užbaigčiau šitą savo kelionę iki Alicantės, tą pirmąjį etapą. O Alicantėj pailsėjęs galėčiau pratęsti toliau savo kelionę. Važiavau į parduotuvę ir tiesiog pagalvojau, ką man ten į tą kavinę važiuoti, jeigu tos pačios skanios bandelės, kefiriukas vėl, vanduo, bananų nusipirkau. Ir galvoju, čia atvažiuosiu, geriau atsisėsiu ir ant jūros kranto užkasiu biškį ir tada judėsiu. Po to sustosiu pavalgyti pietus kur nors. Kur nors pakeliui, kai jau pravažiuosiu tus kalniukus. Pakilimo pradžia, tai dar visai nuotaikos geros. Išvažiuoju iš paskutinio kaimelio. Čia jie tam gražiai gyvena. Tarp kalnų. Tokios sodybos visokios. Čia šiltnamiai. Vis dar tie patys šiltnamiai. Augina daržovės. Tai dabar man reiks pakilti 250 metrų į viršų. Iš viso atstumas 3,5 km. Tai toks ilgas ir nuobodus bus minimas. Jaučiu, reiks sustoti ir pailsėti, ir pafilmuoti aplinkinius vaizdelius. Kai turi kamerą visą laiką, sustot yra gerai dėl dviejų priežasčių. Ir pafilmuoti gražius vaizdus ir atsipūst biškį. Vau, vaizdelis geras. Apžvalgos aikštelė. Čia labai tylu, dabar mašinos čia nevažiuoja, nes yra tunelis mašinom. Tai čia viena kieta tik tai pravažiuoja. Daugiau dviratininkų mačiau negu mašinų čia šitam keliui. Koks vaizdelis atsiveria, žiūrėkit. Visas tas regionas, kurį aš pravažiavau. Tas irgi gerai kalniukas atrodo įsikišęs. Ir kitoj pusėje irgi matosi. Ten nežinau, ar matote, yra tokia antenėlė maža. Turbūt ten ir bus tas aukščiausias taškas. Man liko 80 metrų. Iki ten į viršų pakilt. O čia jau esam pakilę apie 300 metrų kažkur. Tokiam aukštė. Atrodo 300 nedaug, bet kaip aukštai atrodo. Šitą didįjį veiksiu dabar ir bus dar tų kalniukų, bet ne tokių aukštų. Ir tada, kai nusileisim nuo to kalnyno visiškai, tada jau bus tiesų, gal 100 km mažiau. Taip tiesiai reikės važiuoti. Net prasme, ne taip tiesiai, bet nebus pakilimų jokių. Tiesiog lygumą tokia važiuosiu. Tai šitą reikia įveikti ir bus viskas ok. O dabar leisime ten į tą pusę. Kaip mato, dar kalniukų nemažai čia, tai man tikrai nebus vien tik tai lengvas nusileidimas čia. Gal pradžio greit nulėksiu į apačią, bet vėl reikės kilt tenai per visokius tos mažiukus kalniukus. Tai dar bus darbo, tikrai šiandien. Tokia šiandien mano dienelė, virš į apačią. Ir tokie vaizdai. Čia jau žymiai geriau man, ir vėjo nėra, ir šiokių tokių biškių tokių augalų jau yra čia. Ne taip, kaip buvo prieš 2 dienas, kur ta dykuma tokia buvo. Aš ne dykumo žmogus, man reikia biškį žaliau, kad būtų. Buvo perspėjimas dviratininkams atsargiai, status nusileidimas. Tai atsargiai ir leidžiamės.
Kas čia? Dujas čia atveža ir tokia muzika groja pas juos. Geras. Čia auga apelsinai. Apelsinai. O, čia kokie plotai ten. Visur. Tenai irgi. Kaip pas mus bulvių laukai, čia apelsinai. Pagaliau atvažiavau prie Mursijos, tai nevažiavau į centrą, nes mano tas maršrutas neina per centrą, o važiuojant per centrą dar gautųsi kokie 20 km gal, jeigu neklystu. Tai nesukau į centrą, apsistoju tiesiog šalia tokiuose priemiesčiuose, tai biškiuką nenuskilo šį kartą su nakvyne, nes aplinkui nėra jokių parduotuvių, yra tik viena kavinė, į kurią dabar eisiu. Ir iki artimiausių parduotuvių reikia važiuoti ir ten eit labai toli iš tikrųjų, o valgyt norisi nieko neturiu. Kambarys irgi nešvarus, prirūkytas. Dušas praleidžia vandenį ten, nesąmoningai padaryta, žodžiu. Tai biškuką nusivylęs, bet, išsimiegosiu ir rytoj anksti iš ryto išvažiuosiu. Dabar tik reikia pavalgyti, vat kavinė. Va, kavinė Sargas, tokie šunys. Tokie šunys Ispanijoje labai populiarūs sargai. Baras irgi gerulis, visi gerutai sėdė tenai. Priėjau prie baras, ko jūs turite kažką valgyti? Girtas visiškai padavėjas, visiškai girtas, su visais gerai kartu ten. Vien vyrukai sėdė. Alubaris kažkoks. Jis eina savo, kažką reikia daryti. Ir nesąmoningai čia papuolė. Galvoju, bus miestas didelis, bus visko aplinkui, nusipirkit ir pavalgėt. Biškė, apsišovė. Labas rytas. Šiandien atsikėlęs labai anksti. Lauke dar tamsu net yra. Matot? Tamsu. Saulė tik kils už pusės valandos. Ir noriu pasiskųsti ir aprodyti savo kambarį, kurį išsinuomavau vakar.
Tokį tragišką kambarį dar nebuvo niekada tikrai išsinuomavęs. Šiaip atvažiavus atrodo laukia viskas gražu, taip padaryta, tokių stiliukų, gražių, stilinga. Bet įėjus į kambarį, toks įsisenėjusių cigarečių kvapas iškart kaip davė į nosį. Nu, čia dar tiek to gali langą atsidaryti ir gyventi, bet žiūrėkite, čia yra kaip palėpė. Ir šitam kambarį praktiškai viso kambario erdvė yra tokia. Ir aš tik tai, kokia, važiuokit, atsistojus gali būti tik tai kokia 30% kambarį. Nu, čia dar stalas, čia dar negali, čia tik tai gali praeiti, pavyzdžiui, atsistojus. Su mano vidutiniu ūgiu, jeigu būtų aukštesnis žmogus, tai iš vis nepraeitų. Tai čia tik tai gali vaikščioti, iš vis čia 20% gali vaikščioti atsistojęs. Norint eiti į tualetą, čia tualetas yra. Man čia visą laiką reikia galvą palenkti. Tualetą iš viso pasilenkus tik tai gali prie kriauklės, ištiesęs gali tik tai prie kriauklės nueiti. Čia tipo didelė vonė, bet čia ta vonė man tokio švarumo nekvepia. Čia iš vis grindys irgi švarumų irgi nekvepia. Vakar ėjau į dušą, čia nėra jokio kanto. Va čia kaip yra vanduo bėga, nėra jokio kanto, viskas čia pradėjo varyti. Tai pamečiau dar vieną rankšluostį, tegul jie patys tvarkosi, tikrai aš nežadu nieko tvarkėti. Biški tas rankšluostis sugėrė viską. Žodžiu, tai dar kitas dalykas. Jokio nėra sandarumo garso. Vakar girdėjau, ką kaimynai šnekėjo viską, ką šnekėjo grįžę. Jeigu suprašė ispaniškai, tai kiekvieną žodį girdėčiau. Šitas langas, jokio sandarumo, atrodo, kad jo net nėra. Traukinys čia kažkur važiuoja, tai visą naktį girdėjau traukinius, mašina pravažiuoja, atrodo, kad palapinė mėgė iš tikrųjų. Ir dar negana to, vakar dinginėjo elektrą. Ir šiandien iš ryto ką tik buvo išsijungusi, vėl atsirado, bet vakar šis dingo. Jau pas šeimininkė, paskundžiau dingo elektrą. Atėjo ten kažką ten magė, irgi girta, su draugė gėrė. Įjungė. Nu, gerai atėjau, už 10 minučių vėl dingo. Vėl nuėjom, pasakiau, žinokit rimtai, aš jums parašiau, ispaniškai su vertėju išverčiau, aš jums parašysiu blogą atsiliepimą. Nes kambarys tai tikrai yra blogas, elektra dinginėja ir, sakau, tikrai gausi blogą atsiliepimą iš manęs per bookingą. Paskambino vyrui, pradėjo šnekėti, nu ir ten kalbėjo su to vyru pusę valandos. Žinot kaip ispanai. O man jau norisi miegoti ten 11:30. Tai po to sako, jeigu nori kitą kambarį, žinai. Koks skirtumas, na vis tiek elektra dinginėja, žinai. Tai sakau, žinot ką, aš einu miegot, man reikia rytoj anksti keltis, aš įsimiegosiu ir išvažiuoju rytoj. Ir viskas. Tai va, atsiguliau miegot čia. Vienintelis dalykas, kas geras, tai švari patalynė, bet ten, ta prasme, pavyzdžiui, noriu patalynę užsikloti ant savęs rankai, į lubas visą laiką, čia tokios dar grublėtas, gali ir ranką susibražyti. Bent jau tiek gerai, kad buvo švari. Ir čia koridorius yra ir dega lempa. Tai žiūrėkit, dar vieną rankšluostį paėmiau. O tik lempa dega. O kai yra tamsu naktį, ta lempa taip šviečia tiesiai akis tau. Tai uždėjau rankšluostį dar vieną kažkokį. Kažkiek biškį apsaugojo, bet vis tiek buvo nemalonu miegoti. Tai, žodžiu, tokia mano naktelė. Miegojo gal kokias 4 valandas. Ar 5 gal miegojo. Pertraukom, tai, nežinau, susikrauna viską ir varau iš čia. Na, pagaliau palieku šitos rūmus, pažiūrėkite, kaip čia tipo išorė gražu, viskas sutvarkyta. Bet viduje tai tokia skylė. Žiūrėk, kokie vartai netgi. Čia taip pasikelia. Bet čia namelis tai šviesos jame nėra kaip visas su medžiais apaugintas. Visas, krūmais medžiais.
Nieko, važiuoju iš čia, nes čia man labai nepatiko šitai vietai. Viduj kažkokią atmosferą nekokią. Žymiai geriau palapinį miegot, žinokit. 100 kartų geriau. Liko 85 km iki Alicantės ir kokias 5 valandėlės turbūt. O manęs laukia vargani 250 metrų pakilimo per 84 kilometrus. Turėtų būti visai smagu važiuoti. Ir pats didysis pakilimas bus ant pačio galo, ten prieš pat Alicantę. Mursijos priemiesčiai manęs nesužavėjo. Va, pažiūrėkite, kokia čia tvarka. Šiukšlių pilna. Šiukšlių pilna. Šiukšlių pilna. Aišku, centre visai kitaip atrodytų. Čia dabar prie tokios geležinkelio stoties, ar kaip čia. O čia ne pagrindinė stotis, bet čia pravažiuoja geležinkelis. Netgi reikėtų man pirštinių. Atrodo toks šaltas oras dabar. Kai važiuoja biški nagai šala. Čia vyksta kažkoks turgus ir visi vaikšto su tokiais krepšiais. Čia tipo pirkinių krepšiai. Kažkaip įdomi. Man visi tokiais vežimėlis. Čia vėl va. Čia vėl. Čia prekybininkai išblokavę kelius. Centre. Įdomiai. Kas čia dabar mano GPS'as rodo per čia važiuoti? Kažkokia čia upės vaga. Nesuprantu aš. Taip, viskas gerai ėjosi. Kur mes jau dabar atsidursim? Jo, iššoksim kažkur į kitą keliuką. Jau buvau įsigandęs, kad reikės. Ką aš čia tokį pasigavau? Gal tu tada iš čia? Taigi iki Alicantės liko apie 20 km. Ir dabar tie kilometrai tirpsta labai lėtai, nes važiuoja tokiu dviračiu, tiesiu dviračio taku šalia autostrados. Pradžiai tie kilometrai tirpo žymiai geriau, nes buvo geresnių vaizdų. Buvo grynai toks fainas takelis palei upę ir visai linksma buvo važiuoti. Dabar aišku ir jėgos jau biški senka ir nuobodoka biški. Tai šiandien pamačiau ir gražią Ispanijos pusę ir negražią, daug šiukšlių labai buvo. Būna taip važiuoja, atrodo gražu viskas, tvarkinga ir krūva šiukšlių iš karto atsiveria. Kaip taip, aš nesuprantu, padaro žmonės. Ir jeigu padaro, nesutvarko kažkaip. Bet buvo labai gražus peizažai. Pravažiavau per visokius ten ūkius ir apelsinai ir citrinai ir kopūstai ir mėšlus mirdėjo keliuose vietose. Patreštos dirvos ir rodai sukandžiojo, nes buvo sustojęs persirengt. Tai visą subadė. Tai tiek tada, gal dar užbaigimui prisijungsiu Alicantėje. Alicantėje tokie įdomus daugiabučiai.
Niekur kitur Ispanijoje kol kas dar nemačiau tokių. Labiau būdinga mūsų kraštams. Na rimtai, toks įdomus miestas. Visai toks be stiliaus. Kol kas. O čia dar tik priemiesčiai. Tai ką, anksti pradėjau, anksti ir baigiau. Dabar yra tik tai po 12:20. Ir jau, kaip sakant, šios dienos maršrutą esu baigęs. Esu Alicantėj. Kiek čia truko man 4 valandas nuvažiuoti 85 km. Gal biškai daugiau negu 4 valandas. Šį čia aš ir baigsiu savo pirmąjį kelionės po Europą etapą. Čia darysiu tokią pertraukėlę kelių dienų, o po to pratęsiu toliau. Kiek nuvažiavau kilometrų dar pats nesu skaičiavęs, užrašysiu ekrane. Pačiam irgi įdomu, kiek čia tų kilometrų dabar čia susukęs esu. Ir šiam kartui atsveikinam, už kelių dienų vėl susitiksim, pradėsim kitą etapą ir užbaigsim likusią Ispanijos dalį. Tai susitiksime už kelių dienų. Iki.